Laida prie pietų stalo apetito negadina. Sveiki, čia laida prie pietų stalo ir aš jos vedėjas Tad Durytė. O dabar dėmesio, attention, pristatau savo viešinę. Tai spjaudžiusi sau ir gaudžiusi, žiogus šokdinusi, o dabar po dėmesio Eurovizijoje į meilės temą dainuose pasinėrusi Vilija Matačiūnaitė. Sveiki, Vilija. Labą dieną. Ir dar prie viso to galėčiau pridurti, kad 3 milijonus Lietuvos sidabriniai rinktiniai pirmadienį Rotušės aikštėje dainavusi Vilija Matačiūnaitė. Vilija, ar nesijautei nykštukė šalia krepšininkų? Man atrodo, kad ir nykštukė, ir caliukė visaip, kaip jaučiausi, ir tikrai įspūdis ir emocijos buvo pačios geriausios, pačios šilčiausios. Ir juolab, kad patys krepšininkai, rinktiniai ir treneriai buvo pakankamai šiltai ir draugiškai nusiteikę mano pačios atžvilgių, tai iš viso buvau pakylėta lygi tų pačių debesų. Na ir ta legendinė 3 milijonus dainuoti ir kartu su Marijonu, autorium, kaip jūs ten pasidalinot partijomis, tulpeliais? Ir... Paskutinę minutę mes čia pasidalinom iš tikrųjų, nes šitą himną krepšinio ir iš viso sporto ir bet kokios srities, man atrodo. Šitą, čia jau kaip Lietuvos himnas yra, man atrodo, antrasis. Ir jau šitą dainą žino visi, tai nebuvo rūpesčių nei atbėgti, nei padainuoti ir tam buvo tokių abejonių, ar Marijonas spės, ne šiek tiek gal vėlavo, bet jis spėjo, atbėgo ir viskas buvo labai gerai ir smagu, kad jisai pats labai entuziastingai irgi mudvėjų su Deiviu atžvilgiu irgi buvo nusiteikęs taip džiugiai, apsikabino scenai, nu tai garbė. O šiaip dainuoti ne koncerte, o va tokiame renginyje, kur daug publikos, visi kupinė emocijų ir na, dainininkai šiuo atveju nėra tie pirmaplaniai dalyviai, tai yra, bet koks jausmas iš tikrųjų matyti tą tautą, tą minę ūžiančią ir laukiančią savų didvyrių? Man atrodo, kad kiekvienas, būdamas mano vietoj, turbūt pasijustų labai nuostabiai, nes tai yra galimybė, ne šiaip, kad būti su visais kartu palaikant tuos krepšininkus, kai jie žaidžia prie televizijos ekrano arba net nuvykusi į tą miestą, į sporto arenoje stebintą žaidinės, bet ta visuotinė lietuvių vienybė, man atrodo, kaip buvo Baltijos kelias, kaip būna... Juntama ta patriotizmo. Jo, o aš čia dabar dar turėjau progą stovėti scenoje ir matyti tavo vienybę iš šalies, ne tik prie ekrano būti jos dalyje. Geras jausmas, ar ne? Nuostabu, čia... labai, nes tu žinai, kad tu matai, kaip visų akiai žiba, kaip jie visi laukia vieno dalyko, kad atvažiuos mūsų rinktinė ir kada galėsim visi padėkoti ir pasidžiaugti ir pasigrožėti jais. Buvai ta, kuris sutiko dainuoti, nesgi akibrokštas vėliau nuskambėjęs viešoje erdvėje, kad ne visi dainininkai sutiko. Kaip ten vyksta, kas sutiko, kas ne, kaip yra kviečiami dainininkai tokius renginius? Žinokit, su manim tai buvo iš viso labai kitaip, nežinau, ar čia galėčiau sakyti, bet tai o ko. Aš pernai dalyvavau, mane pakvietė. Sako, ar tu norėtum padainuoti? Sako, tai išku noriu. Kas norėtum? Atrodo, kas nenorėtum? Nu tai mano miestas, man Vilniuje yra iš viso smagu dainuoti. Man čia vienas iš šitesnių dalykų, nes visi vilniečiai galvoja, kad aš esu ten kaimo pop atlikėja ir kad, man toks įspūdis atrodo, kad jie visi galvoja, kad čia tai nedainininkė, nurašyta tokia. Ir man kaip atsiranda galimybė padainuoti Vilniuje savo gimtam mieste, man tai yra šventė didžiausia. Ir galvoju, pala, pernai dainavau, kai negavo jokių medalių, ar gavo bronzą. Aš žinau, kad buvau įsitikinęs šventai, kad gavo bronzą, man tai jie buvo pernai bronzininkai, šiemet sidabrininkai. Ir žodžiu, šiemet rašau, klausykit, man atrodo, kad mūsų krepšininkams gali pasisekti ir taip įtariu, kad darysite sutiktuves. Kaip darom šiemet, ar aš esu sąraše? Sako, mes turim pasitarti su federacija ir savivaldybe. Jo, čia viskas labai rimta, čia dainų sąrašas derinamas yra tikslus, kokios dainos gali išėti. Ir jį derina ir Vilniaus ir Kauno savivaldybės, ir krepšinio federacija. Nu, žodžiu, labai ten taip įtemptai viskas, bet sako, jo, mes tave imam. Tai aišku, kad imam, taigi aš krepšinio fanatės. Ir aš iš viso šiaip entuziastės. Ir atsimenu, pernai buvo taip, kad krepšininkų lėktuvas vėlavo, tai tuomet visas reklamas ir pertraukas, sako, Vilija, gal turi dainą, gal gali patinuoti? Aišku, kad galiu. Ar turi gal dar vieną dainą? Aišku, kad galiu. Ir aš jau šiemet buvau prisiruošęs dainų sąrašą, nes galvoju, jeigu vėlas lėktuvas, čia koncertuosiu, dainuosiu visiems. Nu, bet šiemet nereikėjo tiek daug, bet buvo irgi tokių momentėlių, kai sako, Vilija, gali pažiūrėti.
Jo, aišku, kad galiu, bėgam. Po sutiktuvių dalyjaisi įspūdžiais iš susitikimo jau su krepšininkais, jau Rotušės viduje, ir na, neslėpi savo susižavėjimo, tiesiog, kad nusifotografavai ir su Mantu Kalniečiu, ir su kitais krepšininkais, ir stebėjaisi, kad jie stebėjosi, kad Vilija su jais nori nusifotografuoti. Tau toks jausmas, jie buvo didžiavyriai ir garbės nusifotografuoti, bet pasirodė, kad ir jiem nemenkesnė garbė, ar ne? Jo, arba jie labai džentelmeniški yra. Man atrodo, kad gali būti šitas atvejis, kad jie tiesiog yra, mato, atina kažkokia tai va špokė tokia susivėlusi. Ir galvoju, nu, su špoku. O aš svarbiausia, kai turiu tokį blatą, aš visiem, bet taip šiaip susakau, labą dieną, galiu čia prie jūsų pastovėti, prie apsauginio tokio, prie toletų, kur nėra nei fotografų, nei žmonės. Aš galvoju, jeigu aš ten lauksiu, aš niekada nenusifotografuosiu su jais, reikia lysti pirmiau. Ir taip stoviu tokį susigūrus. Galvoju, gal neišvarys, bet kai atėjo pirmasis krepšininkas, čiupau ir tada jau nebegali išvaryti, aš jau priskretus turėjau. Tai va, ir ką aš čia norėjau pasakyti, jo, kad jie tiesiog... Kaip tu supranti tą, na, apibūdinimą žvaigždė? Ar va tavo akim krepšininkai yra žvaigždės? No, jo, man tai jie žvaigždės. Ar ne? Jo. O kas vyksta mūsų muzikinėme pasaulyje yra žvaigždžių? A, čia tai man kolegos yra. Kolegos, bet taukim tokių vertų to VIP-o pripažinimo, tarkim. Jo, ir aš turiu savo nuomonę to klausimą, bet aš ją savo pasiliksiu, nenaidama nei vieno, nei iškelt, nei sumenkint, vis tik tai mes esam kolegos, aš taip traktuoju. O pati, na, pakankamai žinoma, visoje Europoje teko pasirodyti, didžiojo Eurovizijos scenoje, kaip save įsivaizduoji, va, juk pažįsta žmonės gatvėje, ar ne, juk nereik prisistatinėti, arba, taigi žino, kad Vilijainė, jau daugiau negu 10 metų esi matoma, žinoma ir girdima. Taip, bet kuriuo atveju dažnai gatvėje manęs net pažįsta, aš visada mėgstu prisistatyti, net jeigu ir jau susipažinus esu, bet prieš keletą metų vis tiek susipažįsti dar kartą. Tai, kad aš buvau užsienyje ir dainavau Eurovizijoje kažkaip nesureikšmino to labai, labai smagu, kad aš turėjau galimybę išvažiuoti, atstovauti šaliai ar šaliai? Šaliai. Šaliai, aš pati dieve, šaliai. visą laiką, neaišku. Atstovauti mūsų šaliai, labai smagu yra. Bet aš savęs nelaikau jokio nei žvaigždė, nei kažko ypatingų. Aš net esu susikūrus tokį jokingą dainelę. Padainuot galiu? Prašom, žinoma. Bet čia žinau, kad nugrinai iš posas yra. Aš noriu būti paprastu žmogum. Noriu paprastai dirbti savo darbą, dainuoti milijonam žmonių. Būti paprastu žmogum. Ar tu įsivaizduojat? Tai aš tiesiog... Man visi tie žmonės, kurias aš matau per televiziją, man jie yra kažkas wow. Aš pamatau Edmundą Jakulaitį, o Andrių Tapiną, žiūrėk. Ir jie dar su manim sveikinasi. Aš jaučiuosi vis dar, kaip būdama 5 klasėje, kaip pirmą kartą pamačiau dramos teatre, nacionaliniam dramos teatre Vilniuje, pamačiau Andrių Mamontovą ir mes valykui sugužėm ir jis man į vokiečių kalbos žodyną, kuris man tada buvo aukso vertės, palik pasirašė, čia man buvo, aš dar iki šiol turiu tą žodyną. Ir tai yra vienintelis Lietuvos atlikėjas, man atrodo, gal aš jau po to ir kokių nesąmonių esu pridirbęs, bet šiaip turbūt vienintelis Lietuvos atlikėjas, iš kurio aš pasimau autografą, nes po to ir mokiausi nebuvo kada ir patėjau savo to muzikinę paauglišką veiklą buvau užsiemus. Bet gal Vilija, kažkam, tu taip atrodai, kaip tau atrodo Andrius Mamontovas, toks nepasiekiamas, mega žvaigždė Lietuvos ir taip toliau, gal tu irgi kažkam atrodai nepasiekiama ir kažkas tirpsta iš laimės, gavęs tavo dėmesio ar parašą ar... Jo, gal taip ir atrodo, bet aš vis tiek, aš tengiuosi tada su tai žmonėmis bendrauti taip paprastai, kad jie tiesiog jaustusi, kad su manim gali bendrauti, gali papokštauti ir kad... Vilija, bet šito dainelį skambėjo, noriu būti paprastas žmogus, bet tuo pačiu dainuoti tūkstančiams. Manai, kad įmanoma yra būti visiems matoma, žinoma, mėgiama ir tuo pačiu išlikti paprasta. Juk dėmesys jisai, na, kažkiek gadina žmogų, pakeičia jį. Jo, keičia taip, bet tai tiesiog muzika ir dainavimas yra mano profesija ir aš nenorėčiau, kad tai man kenktų kaip asmenybėje. Aš labai tikiuosi, kad aš visą laiką turėsiu draugų žmonių, kurie mane supurtis ir sakys, Vilija, tu jau per daug sau leidi.
gerai, gerai. O yra kažkokių požymių žvaigždžių ligos? Pati nepastebėjai, kad tarkim, na, šiek tiek įnoringesnė pasidarė. Arba tiesiog elementaru, tu jau tiek metų esi scenoje ir, na, tu jau daug ką kitaip vertini ir gal pas tave reikalavimai yra kitokie, ten didesni, negu tu būdavai pačioj pradžioj karjeros, tarkim. Ir tu žinai savo poreikius, žinai, ko nori, ko nenori. Iš tikrųjų, aš niekada nekreipdavau į tai dėmesį ir nepastebėdavau, ar man ta liga užpuldavo mane ar neužpuldavo. Ir aš galvojau, kad man ji buvo tik tai vieną kartą prieš 10 metų po kelių žvaigždės, nes man tada sakė, viskas jau su visokiais necenzūriniais žodžiais, man visi sakė, jau tu raminkis, nes jūs daraisi nebesukalbama ir jau visiems atsibodai. O kaip tuo metu elgėsi? Neįsivaizduoju, nežinau, bet pasirodo man ir... Pernai ir užpernai tas buvo, aš irgi nepajutau, nesupratau, galvoju, kaip tas pasireiškia, kad aš maždaug, nes man, iš mano pozicijos atrodo, kad aš tiesiog turiu kažkokią konkrečią viziją, aš žinau, kaip aš ją noriu, kad jinai atrodytų, ir aš to siekiu, ir aš sakau žmonėm, aš noriu, kad būtų taip ir taip ir taip. Tai reiškia, aš pasidarau reiklesnė, bet kitiems atrodo, kad aš esu... Čia jau žvaigždė, viskas, čia jau įnoringa jau. O kas paprastai pasako, kad, na, baig čia ir būk paprastesnė? Artimiausia žmonės. Artimiausia. Ai, nes tie, kur nelabai artimi, tai jie ir... Aš būčiau normali, nenormali, būčiau iš Rusijos ir iš bet kur jie man visą laiką sako. Taip, tai iš, ne, pas man įdomiausia ir artimiausia žmonių nuomonė, nes jie mane dažnai mato ir jiems tenka su manim kovoti kartais. Gerai, dabar trumputė per trūkėlę, iš karto po jos tęsime pokalbį čia prie pietų stalo su Vilija Matačiūnaitė. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Šiandien pietauju su dainininke Vilija Matačiūnaitė. Vilija, ką tik kalbėjom apie Euroviziją, apie tai, kad džiaugiesi iš tikrųjų tą galimybę atstovauti Lietuvai didelėje scenoje, Eurovizijos scenoje. Bet kaip tas konkursas pakeitė tave? Padaugėjo kažkokių užsakymų, nežinau, koncertų, kontraktų. Tave labiau pradėjo atpažinti gatvėje, parduotuvėje užleidžia vietą. Na, tiesiog, pajutai kažkaip po Eurovizijos kažkokia ta nauda tokia matoma ir apčiuopiama. Kadangi po Eurovizijos aš pati buvau šiek tiek nusiminusi, nusivylusi, nes aš turėjau labai didelių lūkesčių, kurie nepasiteisino. Kokie buvo lūkesčiai? Didesni negu rezultatai. Tikėjusi kontraktų? Tikėjusi kažkokiu? Ne, tikėjusi mažų mažiausiai. Dėmesio kažkokiu? Patekti į finalą, kas neįvyko. Nu, žodžiu, bet vis tiek, tai aš labai ilgą laiką po Eurovizijos neturėjau nei koncertų, nei kontravo, nei nieko, aš tiesiog buvau paskendusi, panirusi save į savį analizę. Bet tai buvo tavo tokia savijauta, ar tiesiog žmonės jau buvo, na, pasisotinę tiesiog ir ta daina, ir pačia Vilija, kaip tu galvoji, ar tu pati samoningai pasitraukiai šiek tiek? Aš manau, kad tai buvo tiesiog kombinacija tokia bendra. Jiem buvo per daug, man irgi visko buvo per daug ir mes tiesiog išėjom kiekvieną savo auditoriją, savo rado kitų atlikėjų, o aš turėjau turbūt surinkti save, nes buvau labai labai daug atidavusi. Tikrai pusę metų aš gyvenau tą mintim ir buvau susikoncentravusi, nieko kito aplink nebuvo. Tai dėl to reikėjo grįžti į save šiek tiek, susikaupti, pradėti mylėti vėl save labiau, vertinti, tada šiek tiek kurti, klausytis, jau grįžau į socialinį gyvenimą, pradėjau lankytis koncertuose po trupučiukoje, pradėjau kurti kažką. Nu ir va dabar aš jau sakyčiau, kad šitą vasarą labai davė didelį man spyrį, nes ir šeimoje visokių dalykų buvo, ir kai jau nugrimzdau iki pat pat apačios su visais, su visur, kur buvau, tada pradėjau kilt, rūpjūti pailsėjau gerai, buvau labai daug laiko pajūrį, praleidau ten, po truputį pradėjau dainuoti šiek tiek šiam bei ten, ir buvau tiesiog labai gerų žmonių apsupti, ir kadangi už gerą gerų kažkaip tas geros emocijos pradėjo rutuliotis ir išaugo tokį dalyką, kad aš dabar tiesiog esu visur, pažindinusi su beprotišku dideliu kiekiu nuostabių žmonių, ir nu, šakės, labai gera dabar. Bet stebint tavo karjerą, na, kuri jau tęsis daugiau negu 10 metų iš tiesų, 5 metais buvo toks didesnis debiutas, ar ne? Tai stebint tą karjerą, visą laiką ta kreivė tokia ir būdavo. Tai šauna į viršų, tai eina horizontaliai arba šiek tiek žemyn. Ir vėl šauna į viršų. Tai tavęs visur daug, tai tavęs nėra. Tai tos pertraukos jos reikalingos tau pačiai tam, kad, na, susidėlioti lentynėlės viską, ar
kaip atsitinka, arba išvažiavimai į Londoną, bandymai kažką ten daryti. Vėlgi, galima sakyti, kad vis dar ieškai savęs. Jo, vis dar ieškau. Bet aš dar esu svarščius apie tai iš kitos pusės. Nes galvodavau, kad pop atlikėjui, ypač jaunam, jeigu tu pradedi ir nori ilgai būti scenu, labai yra sunku. Reiškia, tu turi būti itin novatoriškas, tu turi ieškoti visą laiką, ieškoti, kad visą laiką būtum. Arba tu ateini pabūni, išeini ilsiesi. Užsimi kūrybą kažkaip netrukdai ir neerzini žmonių. Tada vėl išeini ir vėl. Tai gal man taip nevalingai ir gavosi, kad aš tiesiog kažkokie projektai didesni pasirodo eteryje, televizijoje. Aš tu dalyvauju, vienas antras, kai būna dažniausiai vienas šalia kita, vienas po kita, o po to tokia pertrauka. Tai gal tai yra normalu ir viskas yra tvarko ir viskas laiku. O kas Londone, kas į Londoną viliojo ir kas vėlgi perginė atgal į Lietuvą? Į Londoną suviliojo tai, kad aš norėjau tiesiog pabūti visiškai paprastu žmogum, nedainuoti jokiem žmonėm. Ir išbandyti. Bet tiesiog klausiausi, aš žmogus noriu tiesiog trokšto būti paprastu ir taip toliau, bet situacija ir aplinkybė susidėlioja taip, kad vis tiek esi matoma, žinoma. Ir... Bet aš... Tai tuomet Vilija reikėjo pasirinkti paprastą eilinę specialybę. Ne, tarp, ne, ne, bet būtent noras ir yra. Nekilnojamo turto brokerio. Paprastai dainuoti, būti paprasta, nuoširdi, atvira. Ir dalintis gerom emocijom. Kitaip tariant, tu nori dainuoti tiem, kas supranta tavo muziką ir kam jin reikalinga ta muzika, o ne ta išorė ar ne ir visa taip, kita. Ačiū, taip. Tai gerai, tai Londonas. Jis taip. To nedavė, nedavė, per didelis miestas, ar vėlgi ten tavo lūkesčiai neišsipildė, ar kas buvo? Miestas labai didelis, žmonių srautas yra begalinis. Tikrai yra nelengva, nes tu plauki kaip mailius. Visur paskui minės, suminė, minioje. Bet ką aš ten supratau apie save, kad aš iš tikrųjų galiu bet kurioj srity gauti ir pasiekti labai daug. Aš galiu gabėję su greit visko išmokti ir galiu greitai karjerą pasidaryti. Nebūtinai muzikos? Nebūtinai. Bet ką supratau, kad man tai nėra įdomu ir aš noriu dainuoti. Todėl po to ten buvau 2 metus. Pirmą vasarą aš jau po visų tų darbų, kai išsiaiškinau, kad aš, lembački, galiu viską, ja, neįdomu, tada išėjau pailsėjau, grįžau į Londoną ir tada sakiau, viskas, dabar ieškosiu dainininkės darbo ir po kelių mėnesių paieškų aš radau reguliarų dainininkės darbą, prabangioju labai vietoj, su Rusijos milijonieriais, multimilijonieriais ir ten dainavau ir viskas buvo kaip ir gerai, pro to prasidėjo projektai čia Lietuvoje ir man kažkaip sekėsi puikiai suderinti tos pasiskraidimus, nes buvo čia kas porą savaičių filmavimai. Sekėsi suderinti po to, gavau naują pasiūlymą sudalyvauti kaip vedėja naujam projekte. Ir tada sakau, tenais darbdaviui sakau, gal aš galėčiau padalyvauti, nes čia irgi bus kas porą savaičių, tik tai vieną kartą, 2 dienom išskristi, tik išskrenda, pabūna ir grįžta. Viskas tikrai labai noriu, nes aš turėjau, nes buvom su kolegė dviese, mes keitėmės pamainomis. Reiškia, tas pamainas galima suderinti. Bet jisai pasakė, kad ne, aš nuoldų nedarysiu, mes jau tau ir taip labai daug nusileidome. Galvoju, nenorit, nereikia. Tipo, dainuoti aš galiu visur. Ir padainavau pas 3 metus laiko ir užteko. Ką aš darysiu? Aš grįžtu į Lietuvą tada. Tai aš dar keletą mėnesių paskaidžiau, kai čia prasidėjo projektas, nes pagal sutartį reikėjo ten kažkiek atidirbti. Dar padainavau pas juos ir savo iškelto galvą išėjau. Vilija, ar čia Lietuvoje galima pragyventi iš tos veiklos, iš dainavimo? Aš galiu pragyventi, bet aš labai taupėsiu. Tikrai? Jo. Ir... Jo, aš skrūčios. Ką taupai? Elektrą, taupai, vandenį? Ne, daug vaikštai, nevažinėjai. Tai... Jo, daug vaikštau labai aš. Viešuoju transportu naudojasi. Aš visą laiką parduotuvėse, ypač po euro vėdimo, aš jau tiek vis buvau išsigandus šakė. Aš taip ateinu į parduotuvę ir žiūriu, aha, viskas, šiandien man reikia daržovių. Taip, kokias daržovės su akcija, tik tas ir perkam, reiškia, suksime su to, kas yra. Tai gyveni, esi nepriklausoma, ten nuo tėvų, tarkim, nuo kažkokių šiaip aplinkinių artimų žmonių, kurie paremtų, padėtų, pati save išlaikai.
Ir teoriškai taip, bet pagalbos visą laiką man reikia. Aš tokia pankė studentė, kur, nu kur jo, jo, reikia biškį. Dar viena pertraukėlė, šį kartą laikas žinių radio naujienų tarnybai. Iš karto po jos, po naujausių žinių, tęsime pokalbį čia prie pietų stalo. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Mes pietaujame toliau čia su dainininke Vilija Matačiūnaite ir aptarėm ir eurovizinius reikalus, ir krepšinio reikalus. Dabar pakalbėjome apie ateities planus ir tai, kad na, panašu, kad vėlgi po tam tikros pertraukos, po metus trukusios pertraukos, Vilija vėl neria į vairiausias veiklas ir apie jas dabar artimiausiu metu pakalbėsim. Bet šiaip, žvelgiant į tavo dešimtmečio karjerą ir, na, pradedant nuo tos dainos spjaudau savo ir gaudau, arba žiogai nuo tų tokių linksmų, na, vaikiškai, nevaikiškų dainelių, iki dabar, tarkim, meilės debesį. Meilės debesį. Galima sakyti, kad per tą dešimtmetį Vilija subrendo, ar ne, ir jaunėrė į meilės lyriką ir meilės dainas. Kaip pati jauti ir matai tą savo brandą, pokyčius kažkokius? Ar vis dėlto ir išlieki tokia valiukiška? Nu, žinau, kad aš visą laiką sakiau, kad aš esu labai įvairia pusiška. Dar 2005 metais dalyvavau Eurovizijos konkurse irgi. Taip. Ir ten atlikau dainą Oh My God, kuri buvo nu, pakankamai stipri ir su tokiu akibrokštišku tekstu. Tai va, ir po to buvo tų visokiausių dainelių, kurias man siūlė, rašė, kūrėm ir buvo ta pati daina Milek, kur labai graži ir lyriška irgi apie meilę. Ir vienui viena, kur jau sakė, o, Viliečiau subrendai, po to vėl buvo pertrauka, po to vėl buvo kažkokių tilim, pilim, šmak, šmak, šmak. Ir po to atėjau šitą gyjau, tą patį auksinį balsą ir sudainavau savo dainą And I'm Telling You, kur buvo toks, wow, čia atėjo moteris ir pasakė, aš tave mėliu ir tu būsi mano ir tu niekur neišeisi. Ir po to vėl aš su savo attention ir su visom euroviziniam vėra, vėl visokiam improvizacijom kūrybiniam. Bet aš tai galvoju, kad yra taip, kad ir kokie jau yra pusiško, aš be būčiau, man jie yra tos dvi Vilijos. Viena Vilija, kuri nori auginti gėlės, būti sode, daržovės auginti, būti kažkokia, nežinau, paprasta visiškai. Ir kita Vilija, ta, kuri nori būti scenoje. Kuri viena Vilija, kuri nori dainuoti apie meilę, apie šilumą, apie gėrį. Ir kita Vilija, kuri nori būti šelme tokia, patrakusi, kuri nieko nebijo, gali ir spjaut savo pakojom. Ir nebijos, kad kažkas sakysi, fui, kaip tu šlykščiai čia ilgėsi. Sakysi, žinau, atsiprašau. Ir kuri iš šių Vilijų dažniausiai dominuoja? Jo, žinau, kad kažkaip gyvena kartu, aš nežinau. Vieną kart viena laimi, kitą kart kita. Grįžtų namo, būna kartais, kad grįžta ir šita pašėlusi dar. Tada reikia nusiraminti ir gražinti tą naminę pukinę. Tai prakalbam apie naują, čia naujausia daina, ar ne? Meilės debesį. Meilės debesį, taip. Čia tavo visa daina ir žodžiai ir muzika? Muzika mano, melodija mano, o tekstą mes rašėm kartu su Stanislavu Stavickiu, Stano kitaip žinomu. Stano padarė ir aranžuotę taip pat. Ir kažkaip, man su to tekstu lietuviškai rašyti tekstus man yra tikrai daug sunkiau. Tikrai. Ir jo, ne visada, bet būna kartais, kad užeina įkvėpimas, bet kartais būna, aš ieškau tų žodžių gražių ir nerandu, ir tų epitetų, ir metaforų, ir man visko pritrūksta. Tai buvo taip pat Stano, sako, tu man surašyk savo, va, tokias kokius nors gražias frazeles, kur tau patinka, kaip nors kreizovai pagal save ir aš bandysiu jas suklijuoti. Jis jas suklijavo, atsiunčia man, ką tu manai, sakau, nelabai, gal darom čia taip, man čia nepatinka, per daug saldu, per daug taip, ieškom. Ir mes ten klijavom, po to galų galės susirinkom studijai, viskas, reikia rašyti dainą, o tekstas nebaigtas. Nu ir mes vedėm derybas, man šita frazė nepatinka, kodėl nepatinka, nes yra tokia ir tokia, o tavo šita negraži, gerai, tada padarom taip ir taip ir taip. Nu, ir mes dėrybų keliu, suvedėm šitą tekstą tai iki galo. Rezultatą išgirsime iš dabar. Paprašysiu leisti į eterį. Taigi, naujoji Vilijos daina. Klausomės. Akis atmerkus pamačiau tave, saulį lipant delnais aukštyn. Rūpestingai palydėjau ją, juk ir ji kaip ir aš baigšti. Jo matyti šią akimirką,
pasidžiaugti leidžia. Tave vienintelį pasirenku, tu mano laimingas eidžius. Aš tau gėlės, nuo medžio raškau, rašau. Aš bangų muša, tamsiausias nakties sesuo. Svajonės nesiklausę nuneša ir vėl su tavim esu. Taigi, meilės debesy. Vilija, galbūt dabar, kiek tavo dabar va, gyvenime yra tos meilės debesų? Aš galvoju, kad jos yra tiek, kiek pats susikuri. Aš šakės tikrai kuriu daug ir tas meilės gaunu iš aplinkos labai labai daug. Aš net pati stebiuosi, reiškia, jeigu aš jos te gaunu, reiškia ir iš mane žmonės te gaunu, nes aš turbūt negaučiau te gražos daug. Ir, nu, sakau, fantastiška. Fantastiška būsena ir fantastiška aplinka ir žmonės. Tokias dienas kuriant, reikia, kad šalia būtų žmogus iš tikrųjų tas, kuriam ir jaustum tuos jausmus, kuris, na, iš ko ir kiltų tokie žodžiai, išgyvenimai. Ne, manau, kad nebūtina žmogus gali būti, gali nebūti, jeigu tiesiog gyvena meilė tavyje, nu, aš labai tikinti esu, tai man to ir užtenka, iš tikrųjų, Dievas, čia gal nueisim į kitą radijos stotį, ne, tai jūs. Ne, kodėl, tai tikėjimas, juk visi nu, man tai yra labai svarbu, man tai yra labai svarbu ir aš žinau, kad šita meilė yra man pats pagrindinis dalykas ir jinai mane gali išvesti ir man gali labai daug padėti. Ar tai, kad šita daina yra tokia spalvinga, pakankamai linksma, galima spręsti, kad ir tau savijūta tokia yra? Be abejo. Taip, visiškai. Ir pati rašai dainas, kas pirma gimsta šiuo atveju, šios dainos atveju, muzika ar žodžiai? Aš žinau, kad buvo taip, aš sėdėjau prie kompiuterio, kažkokius ten, kažką ieškojau, kažką dirbau. Ir buvo taip buvo, o tu rupuškė, vieną dainą sukūriau, netiko antrą dieną dainą sukūriau, netiko, sakom, negerai. Gerai, dabar sukursiu tokį nesąmonę, vat, ir turėk, žinės. Visas mano dainas būna nesąmonės. Tai nuėjau prie klepo ir iškart atsisėdau, čik, ir iškart su daina, su tekstu. Ten kažkiek gabaliukas, aš kart buvo melodija, tekstas, pum, susigrojau, įsirašiau, sku, va, dabar tai tau dainų, prašau, gražių. Nusinčiau pasirodyti vadybininkui tam produseriui, asistuojančiam man šiek tiek. Ir sako, eik tu savo, super daina. Sako, tu jo liokavai, čia toks kaip ir šposas buvo, paerzinsiu tave.
Sako, ne, labai gerai, sako, žiauriai gerai, kada darom? Kada pabaigsi? O. Nu gerai, gerai, aš taip jau, turiu rimtą misiją čia pabaigti dainą, kur galvojau, bus šposas. Bet didžiausias mano misijas ir būna tada, kai aš darau kažkokį šposą. O jeigu šiaip galėtum sauliaisti, tai kokios tos dainos tavo būtų? Oi, verkčiau, ir aš verkčiau, ir visi verkčiau. Jo. Ten visokas apie širdgėlas, apie išsiskirimą. Visą laiką, nes jo, kažkaip mane įkvėpė tie dalykai. Ir prieš pertraukėlę, prieš dainą tikliau sakai, kad na, ne visą laiką lietuviškai gali išsakyti tą, ką nori sudėti į dainą. Išties. Tai gimtoji kalba, juk gali, na, kiek nori reikštis ir keista klausyt, kad sakai, kad na, angliškai lengviau kurt dainą, negu lietuviškus žodžius rašyti. Jo, kažkaip gal dėl, būtent dėl to, kad anglų kalba nėra tokia artima ir tu nelabai giliniesi kartais į tekstą, tu klausai dainos, o gražiai skamba, I love you, you love me. Ir viskas labai gražu atrodo. Ir aš neseniai vat, pasidariau tokią dainelę susikūrus. Niekam aš nerodysiu, nes jums nepatinka angliški tie mano tekstai. Susikūriau anglišką dainelę ir manęs aprašė ją išversti lietuvių kalbą, aš ją išsiverčiau ir skaitau. Va šiaip, jeigu taip padėliotum ir būtų galbūt graži poezija, bet kaip dainai, per daug sunku yra, per daug gilų, per daug, nu per sunku tikrai. Tai va, angliškai klausai, nu taip, kažkaip neapkrauna tau širdies ir tų smegenų. Tu supranti, kad čia rimta yra, kad tai yra diskusija rimta ir tema, bet kažkaip vakai lietuviškai, nu per daug. Kažkaip per daug, daug aš suprantu lietuviškai, daug daugiau negu angliškai. Bet vėlgi, gal vis dėlto egzistuoja tos ambicijos išbandyti jėgas ir, na, toj vakarų rinkoje, tarkim, ne lietuviškoje? Be abejo, aš turiu neseniai susikūrus tokią dainelę, net radio stotims nesiūliau jokioms vienai, tik tai radio stočiai, kuri groja tokia neordinarią muziką. Ir aš jiems pasiūliau, sakė, o, Vilija, super, laukiam daugiau tokių dainų. Bet aš kitom net nesiūliau, nes aš supratau, kad, nu, žmonės nenori klausyti ir groti liūdnų dainų, jie nori linksmų dainų. Taip gimė meilės debesi kaip linksma, švelni, nuotaikinga ir galbūt šiek tiek pakilėjanti to žmonės. Mes visi kažkur lekiam, skubam, turim savo rūpesčių ir dar klausyti svetimų rūpesčių per savo radiją. Nu ką tu čia, nu, tie kas norės, tie susiras, aš taip galvoju. Dar viena pertraukėlė labai trumputė, iš karto po jos tęsime pokalbį. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Šiandien pietauju, kalbamės ir dainuojame kartu su dainininke Vilija Matačiūnaite. Vilija, šou versle vis tik egzistuoja tos taisyklės ir na, nori ten būti, turi jų laikytis. Na, dalyvauti visų, rodytis, na, įsivelti tikrus tariamus skandalus. Tau tos taisyklės priimtinos? Aš visą laiką norėjau, kad žmonės mane vertintų tik tai pagal tai, ką aš darau. Tai yra mano profesija, mano specialybė, tai yra muzikinė veikla. Galite vertinti, kritikuoti mano dainavimą, galite ir nevertinti jo. Galite klausyti, galite jo ir neklausyti. Jokių prievolių nėra. Bet nemėgstu labai ir saugo mane kol kas dar Dievas nuo tų visų skandaliukų ir kažkaip išsiverčiu be jų ir norėčiau, kad taip ir liktų. Kad nemėgstu viešinti savo asmeninio gyvenimo. Bet turi priminti tiem patiem klausytojam, kas tu tokia ir na, praeis dar keli ir metai ir kažkam gal jau ta ir Eurovizija užsimirš arba ten tavo pati pradžia dainos ir taip toliau. Turi nuolatos juk dirbti, kad dirbti ne tik kurti dainas, bet ir na, turi jas kažkaip kažkam parodyti, vadinasi, turi žmonės žinot tave matyti ir kažkaip save reklamuot. Beje, tavo dalyvavimas ir įvairiausios televizijose projektuose. Tai čia mano pagrindinis dalykas, ir turbūt ką aš darau, kad aš esu televizinis žmogus, aš būnu televizijai arba nebūnu. Jeigu nebūnu televizijai, tai kažką turbūt veikiu arba neveiki nieko. O jeigu esu televizijai, reiškia, aš dirbu su darbimai. O bandymai filmuotis serialuose. Seriale, viename. Taip. Ir kaip? Patiko man labai. Aišku, aš ten irgi vėlgi kitokių lūkesčių turėjau, aš kažkaip norėjau, kad tai būtų labiau serialas toks romantinio komedija ir galvoju, gal Lietuva vis tik atsiras koks nors super scenaristas, režisierius, kuris parašys tokią romantinę komediją kaip draugai, pavyzdžiui, ir aš galėsiu ten būti savo
Kuri aš ten būčiau kuriu, buvus? Būtent, kuri? Monika. Ar Monika, ne? jo. Tokia. Ta Monika artimesnė. Nu, jaučiu, nes jis tokia pedantė, griežta, taip. Valdinga, tokia, nu, tai jo. Tai čia praktiškai aš. Aišku. Vėlgi, bandėjai studijuoti Gedimino technikos universitete, vėliau Vilniaus universitete. Ir tada kolegijoje. Tada aš kolegiją pasibaigiau. Tai. Ir dabar studijuoju edukologijos universitete. Žodžiu, mano mokslai niekada nesibaigs, jeigu aš jų pati nepabaigsiu. Kaip įsivaizduoji, ar galėtum ką nors daryti be dainavimo? Kaip ir sakai, gali daug kur dirbti ir daug ką pasiekti, jo, bet ką čia Lietuvoje, tarkim, baigusi, tapusi edukologe, ką darytum ir... Džiulinsiu tėti diplomu. Diploma, pasikabinsiu tėčiui. Taip, pasikabinsiu tėčiui po nosim. O konkretų realų darbą įsivaizduoji dirbantį su vaikais, tarkim. Tai va dabar aš dirbu praktiškai darbantį su vaikais, o su jaunimu. Tam naujam. Apie kurį šiek tiek. Taip. Šiek tiek vėliau. O vėlgi, iš kitos pusės klausimas. Įsivaizduoji save scenoje, kai tau, na, 65. Ne. Ne? Va dabar sunkiai. Ar mūsų scena nėra svetinga, tarkim, brandiems atlikėjams? Svetinga labai. Labai, pas mūsų visokių legendų yra ir visokių koncertų. Nu, visko labai daug yra, bet aš pati savęs dar kol kas neįsivaizduoju, nes... Vėlgi, tie patys lūkesčiai, aš nenoriu jų prisikurti, nes nusiminsiu labai. Tai aš tiesiog gyvenu šiandien, aš turiu šiandien kažką, aš taip pagalvoju apie ateitį, pasvajoju šiek tiek, bet aš negyvenu ateitim, aš stengiuosi koncentruotis į šiandien ir geriausio atveju rytoj ar po savaitės. Taigi, kas laukia po savaitės, nes kiek dabar žinau, kad tavo darbas yra su pučiamaisiais, su orkestru, koks tai projektas ir aš neįsivaizduoju, kokia tavo ten, na, ką tu ten darai ir... Turim laiko istorijai. Ne, laiko daug neturim, bet... Tai tada trumpai. Bet vis bruožais. Nuojas LRT televizijos projektas Varia Audra, kuriam vyks orkestrų kovos tarpusavio. Kiekvienas gerai, orkestras turi savo velį muzikinį. Vilija Matačiūnaitė imsis ko, tubos, trimito, kurį... O Vilija Matačiūnaitė iš visų žulėjo ir pasakė, aš su Lietuvos orkestrais nedainuosiu, aš susirinksiu savo orkestrą, aš susirinkau savo 16 jaunuolių. Uoj, atsiprašau, tikrai čia, sakėme, išjungsim garsą. Nu va. Bet viskas yra vėl gerai. Vėl išsišokau. Perduokinkėjimus. Ai, gal čia skambino dėl to, kad negalima nieko pasakot, pavyzdžiui. Ho-ho. Neskambino iš kaip tik iš šito projekto. Tai ir nepasakojama, o tiesiog bendrais bruožais. Tai su kažkokiu pučiamuoju instrumentu tavęs nepamatysi. Tu niekad negali žinoti. Aš vadovausiu, aš surinkau... Patinka pučiamųjų muziką? Nuostabu. Šakės, aš visą laiką klausiau ir man bėgo šiurpas per repeticiją. Čia yra nuostabus kaifas. Ir labai šaunų žmonės, jauni energingi, aš labai daug iš čių gaunu ir noriu duoti ir padėti ir suburti tokį orkestrą, kuris gyvens ilgai ir dar ilgiau. Bet tai vis tiek tokia, na, specifinė, ne tiek specifinė, kiek, va, kai tu ir sakai, šiurpuliukai bėga, tai labai maršams gerai, paradams, tarkim, tu įsivaizduoji save, pavyzdžiui, grojant pučiamiesiams dainuot kažką, tai tokio. Jo, mes jau pasibandėm. Tai neturėtų, tai būtų lyrinė tavo daina arba ta pati meilės debesy. Nelis debesi paklaustukų, mes dar nebandėm, bet ne, lyrikos tai mes šiaip nenorim, nes mes visi jauni, energingi ir kalbėjom jau nesiniai, kad apie tai, kad žmonėms reikia kažkaip kelt nuotaiką, tai jie pavargsta po dienos darbų, jiems reikia atsipalduoti, kažkaip tokio vas laisvės, lengvumo, tai va su tokia nuotaika mes einam į tą projektą ir tokią nuotaiką bandysim kurti ir skleisti. Na ir jau viskas, jau laidai skirtas laikas baigėsi. Tiesiog, dabar pietų metas, o kokie pietus yra pagal Vilija Matačiūnaitė? Svarbus pietus? Ar čia yra ankstyvas rytas dar atlikėjai, ne? Ne, čia jau yra... Vakarienė? Ne vakarienė, bet čia dar darbo laikas ir man atrodo šiandien nebespėsiu papietauti. O kaip... Ačiū už pietus. Labai tokie, na, gausiai nukrautas stalas, kaip matome, ir labai sotus. Bet iš tiesų, tas, ar pavyksta dainininkams, konkrečiai tau, gyventi tą, bent jau laikytis tokios sveikos gyvensenos principų? Pusryčiai, pietus, vakarienė? Pusryčiai būtinai, pietus kartais, vakarienė, nu jau, kai leidžiu savo pasilepinti, žinokit, būna kartais, ai, šiam pavalgysi, o kas man? Ir Vilija, ačiū labai už laiką prie pietų stalo. Ačiū Jums. Laisekas visi projektai, kurių įmės. Beje, gal bus ir dar vienas bandymas sudalyvauti Eurovizijos atrankoje? Nežinau. Kaip Dievas das? Taško nepadėjai Eurovizinėje istorijoje. Mm,
Nežinau, negaliu sakyti. Na, kaip bebūtų. Nes neapsisprendžia dar. Sėkmės tau ir ačiū už laiką prie pietų stalo. Ačiū klausytojams, likite su Žinių radiju. Ačiū. Jūs klausotės Žinių radijo.